Šaunuolis Donatai. Vienas žingsnis. Aš! Vienas. Ne, ne, ne. Viskai čia. Čia yra. Vien rankom. Pastogiai. Dar pasiruošė. Finalas. Aš! Galvoji. Ne? Šitą pusę aš! Iš vieno žingsnio. O, čia puikiai. Aš! Dešinė, esi dešinė. Op, va. Tik net palaiduok rankos. Į, ten kumštį, taip.
Va. Ir žiūrėkit, kiek atsvėjo, reiškia, nieko nedaro. He, dar? Tai aš va kaip stovyklo daręs, tai visiems naujienas, tai būna kumščiavimas. Pabai. Pabai nebuvo. Gerai, gerai. Jo. Jo. Пуки! Пуки! Dar toliau. Oras tai. Virka. Gerai, tik tai stengis kuo toliau į priekį. Kuo toliau į priekį, į kamerą? Taip. Kamerą tai jau buvo? Į tiem, brankis, į tiem. Vieną tik tai mušėjai, su dviem. Va, šitas geras.